Sveiki sugrįžę, dar vieną video, dar vieną lietuvišką reakcijos video, vaizdo įrašą. Žodžiu, taip. Gavau komentarų, kad daugiau kalbėt, daugiau komentuot, bet kartais būna tiesiog per sunku kažką sakyti, kaip tiesiog labai daina tokia atema tiesiog visus žodžius. Ir neturiu ką pasakyti, bet aš pasistengsiu daugiau komentuoti, kad jums būtų įdomiau žiūrėti, kad jūs susiformuotumėt nuomonę, kaip aš žiūriu ir gal jums aš vapšė nepatiksiu, o gal kaip tik patiksiu, tai taip, šiandieną, nežinau, tik atsidariau YouTube'ą, jau matau pilną karočių visokiausių, bet išmetė Atikin degantį žemelę Eurovision. Tai pareaguokime Eurovizijos šitą dainą. Vapšė nežiūriu Eurovizijos, tai prieš video užmeskit laiką, subscribe ir daugiau negaišinu, tiesiai šaunam į video. Nu, tikiuosi matysit čia, kaip su tuo facecam'u būnu, tai ne visada matos, karočią. Važiam. Jie liaudiška. Nu, okei. Čia bus repas ar popas? O repas bus beatas, toks greitėja biškai. Čia mano broliams, kurie nepasiduoda. Unexpected čia vapšė toks, netikėtas šiaip. Gerai, paklausom. Čia mano broliams, kurie nepasiduoda ir eina iki galo. Šitam Babilone lengva pamesti galvą. Mes visat pasiruošę ir laukim signalo. Eiti ringą su tais, kurie nelinki mum gero. Okei. Choras tikrai hitina gerai. Okei. Prie to laužo sėdė jisai. Nežinau, bet žinokit, choras čia labai klačina. Va dabar va. Bet kiekvienoje Eurovizijoje, kiek žinau, būna liaudiškai. Tai ukrainiečiai kažkada darė tokią ir... Tai su šitu gali dar pataikyti, manau. Liaudiškai čia pradėčiau šokti, žinokit, tautišką šokį kokį. Giltinė apsigyveno mūsų vaizduotėje, mintis apie mirtį mus nuodija, atim gyvybę greičiau nei duoti ją. Tokia melodija sukasi tavo galvoj, kai nežinai, kas laukia mūsų rytoj. Ramybės paieškoj. Ką daryti, kai giliai širdį žinai, ant ko tu stovi. Okei. Eilinį kartą žemės tai išpakojo. Okei. Gerai skamba, žinokit. Šita vieta gerai skamba. Klipas tai labai simple, atsisėdais prie laužo ir padainavo. Nu, bent kažkoks klipas, bent kažkoks. Degantį žemelę. Wow, matau, čia visai nemažai viewsų turi, virš 100 štukų prieš 5 dienas. Tai wow. Nieko negaliu sakyti, neklausiau kitų Eurovizijos norinčių patekti į Euroviziją nominantų. Bet iš šito gan dar visai, gal dar ir nieko. Liaudiškai ir repuot, tai žinai. Bet ką žinau, reiktų paklausyti kitų, kad labiau vaizdą galima būtų susidaryti ir tada būtų aiškiau, ar čia yra tragedija, ar čia yra hitas. Tai... Bet visai nieko.
choras, smagu girdėti tikrai gerai, liaudiškai ir su tarme visokia kitokia. Žodžiu, labai ačiū, kad žiūrėjot ir jo, susitiksim kitam video. Viso.